Aš esu Danutė, mobili laiškininkė. Dirbu jau 3 metai. Dirbti mobilia laiškininkė yra lengviau ir patogiau klientams, nes jie gali įsikviesti mobilų laiškininką į namus, norintis jūs siuntą, nes kada buvo paštas, tai siuntas galėjo siūsti tik tai pašte. Dažniausiai laiškininkas įsikviečia telefonu. Negirdėjau, kad būtų nusiskundimų, bet mobilus laiškininkas yra blogiau, negu buvo pašte. Nes šiaip jis yra, nežinau, patenkinti. Patogiausia mobilus laiškininkas yra toliau gyvenantiems kaimo teritorijoje, senyvo amžiaus žmonėms, kurie nori siūsti registruotą siuntą, pavyzdžiui, mobilus laiškininkas įsikvietus atvažiuoja į namus. Nereikia niekur žmogui keliauti iš namų. Srautas prieš kalėdas, tai padidėja kažkiek, bet šiaip ir dabar tas srautas yra. Nes tų siuntų yra iš tikrųjų daugiau negu pernai buvo, sakykim, laukia. Nes kai pašalpas nunešam, tai ir suprenumeruot laikraštį, sako, norisi kas mėnesį jūs suprenumeruot, nes dažniau ateitumėt. Nes yra žmonių, kurie tik tai laiškininkas gal ir ateina kaime, pavyzdžiui, mėnesio kartą, jeigu ar ten 2 kartus, nes žmonės gyvena toli nuo miestelio ir žmonių laukia.